čia kurvas su būdus skraidai, dvigubai ilgiau. 4 minutės kažkokie prastai. Ką grėbė? Leidė, vėmysi. Leidė, išdraskys bateriją. Eik tu, na. Suktuką gerą čia padarėjai. Pralinda, ne? Pralinda, pralinda. Jėlį, jėlį. Jėlį, jėlį, būtė kažką. Geras. Žemiau, skraidyk, nu. Čia skraidai 2 metrai nuo žemės. Tik. To gazo iškart neišjungi.